šiandien sykį mažesnė. Taip sakant, aš neįstu kur buvęs. Matėjai tenais, tokie pat apie 5 kilus irgi iš pradžių jėmė. Paskui iššoko pasirodė, sakė, šut, nesisneikė. Man tai. Tai aš papuolės pagaliau, žinok, ir lašišos prie, bėlė kiek. Stovi, tai čia gerai. Ir mes turim daiktų ant kurių kimbų. Ką tu veiki šitam krantė, aš nežinau. Tavo vietą jau, aš būčiau sceną jau. Savo per anksį iš pradžių. Matai, kaip zahodis kliovus ir dar į žuvį dar įsitraus. Vary, gaudik, blembai toli. Va, nuo šį čia prasidėt. Va, užtok, matai, va, met virpeto. Šį čia, va, didelė stovi. Tai mano paėmė, va čia, va. Ir lašyžos priejo. Sakau, čia specialiai dėl tavęs. Vot.